Kultūros sostinė Kaišiadorys telkia gitaristus. Birželio 1-ąją Kaišiadoryse bus bandoma siekti masinio gitarų grojimo rekordo. Dalyvauti kviečiami visi turintys instrumentą. Kokia daina pasirinkta siekiant rekordo domisi kolegė Kristina Karlonė. Labadiena Lietuva, šiandien sveikinuosi iš Kaišiadorių Teofiliaus Matulionio aikštės, kur skamba gitaros muzika. Ir čia susirinkę gitaristai repetuoja ir ruošiasi jau birželio 1-ąją siekiamam būsimam gitarų rekordui, kur visi vienu metu grosi vieną dainą. Apie tai kalbuosi su idėjos sumanytoju gitaristu Gintaru Jėkeliu. Labadiena. Labadiena. Tai sakykit, kaip sumanėt, siekti gitarų grojimo rekordo, ar kaip jūs jį vadinat? Iš tiesų, kaip pamačiau internete, kaip kitose šalyse susirenka pilnas stadionas ir 1000 gitaristų, ir kokia gera emocija, ir kaip jie smagiai groja, tai man toks geras pavydas, galvoju, nu kodėl nepabandyti Lietuvoje. Ir kadangi šiemet, kai Kaišiadorys yra kultūros sostinė, sakom, galbūt dabar būtent tas laikas ir vieta, va šita nuostabi aikštė, kur galima tai realizuoti. Dainą pasirinkot Vytauto Kernagio mūsų dienos kaip šventė. Kodėl šią dainą ir ar svarstėt kitus variantus? Iš tikrųjų svarstėm, bet galvom, kad daina turėtų būti tokia, kad atlikėjas ir daina patiktų visiems. Ir nekeltų jokių kažkokių nesutarimų, nes tai yra bendrystės toks susirinkimas ir būdas mums visiems būti. Tai Vytauto Kernagio daina yra dainuojama ir per dainų šventės, ji yra ir linksma, ir gili, ir tokia su labai gera emocija ir su gerais intarpais ir pamanėm, kad tikrai turėtų visiems patikti ir tikti. Ar tai yra sudėtinga daina atliekant gitaroje? Tai nėra visai tokia paprastutė daina, bet iš tikrųjų kviečiam visus, kurie čia bus, nes jūs registruojatės ir gaunat prisijungimą, kur mokotės groti šią dainą įvairiais lygiais. Tie, kurie jau pažengė, gali groti sudėtingai, kurie gali groti kartu su Vytautu Kernagio variantu, kurie tik pradeda groti, gali visai paprastučių lygių, kelis akordais, keli garsai, ir jeigu jūs net nemokate groti gitarą ar ukulelę, tai tenais, nu, 2 valandų jums užteks, kad jūs išmoktumėt ją groti. Svarbu būti ir Ir dalyvauti. Ir dalyvauti, taip. Kaip suprantu, kviečiat visus, kas tik nori ir kas turi gitarą? Taip, kas turit, galit pasiskolinti gitarą ar ukulelį, nesvarbu noras, ar ne. Čia nėra konkursas, nėra kažkokia atsiskaitimas, tai yra mums susirinkti, padaryti kažką tokio faino, gražaus visiems kartu, turit gerą emociją, gerą prisiminimą. Aš manau, visi, kurie čia bus, jie paskui ilgai prisimins ir pasako savo vaikams, sakys, kaip buvo faina. Tai kokie patarimai tie, kurie dabar susigundis ir pradės ruoštis ir galvotis apie važiavimą pasirepetuoti, ką diržą pasiimti gitaros ar kokie dar? Taip, jeigu kas turite gitarą su diržu, tai pasiimkite, nes nežinom, kiek jūsų bus ir ar visiems užteks kėdžių, bet iš tikrųjų labai patarimas paprastas. Reikia tik tai noro, registruokitės ir atvažiuokite. Jeigu bus klausimų, jūs visi gausit nuorodas, galėsit manęs ir kitų klausyti, kažkas atsakysime visus klausimus ir padarom kažką gražaus ir faino Lietuvai. Mūsų dienos kaip šventė, kaip žydėjimas Lietuvos kultūros sostinė tapė Kaišiadorys. Šiais metais paskutinį vasaros savaitgalį organizuojamo festivalio metu kas čia daros sieks ne tik gitaros, bet ir kitų rekordų. Apie tai ir kitus renginius kalbuosi su kultūros centro vadove Lina Brazioninė. Labadiena. Labadiena. Tai sakykit, bus ne tik gitarų rekordas, ar ne? Tikrai ne. Festivalis kas čia daros yra pats didžiausias Kaišiadorių kultūros sostinės festivalis. Jį organizuojame palydint pavasarį, tai yra pradedame gegužės 30 dieną ir baigiame birželio 2 dieną, sutinkant vasarą 1 savaitgalį. Birželio 1 dieną, kaip ir kalbėjome, bus gitarų rekordas, kur kviečiame visus dalyvauti, o birželio 2-ąją tėčio dieną kviečiame visą Lietuvą kartu su savo tėčiais susėsti prie vieno ilgo stalo, kuris bus nutiestas Kaišiadorių pagrindinėje miesto gatvėje. Jo ilgis bus 434 metrai. Tiek, kiek mūsų miestui metų ir vaišėmis mes pasirūpinsime, tiesiog kviečiame atvykti, pabūti kartu, pajausti bendrystę ir sudalyvauti. Kalbant apie vaišes ir maistą, programoje mačiau yra ir ne vienas elementas, būtent apie valgius ir apie patiekalus ir apie maisto gamybą, net šakočių čempionatas vyksta. Taip, kviesime pažinti Kaišiadorys ir per skonį, tai yra organizuojame jau ne pirmus metus šakočių kepimo čempionatą, šiais metais jis bus tarptautinis, kviečiame visus, kam įdomu pamatyti, kaip kepami šakočiai, kokia yra jų istorija. Susipažinti su paroda. Tikrai bus labai įdomu, kviečiame visus neabejingus skonį atvykti, pažinti ir paragauti. Taip pat savaitgalį vyks kadrilių
kadrilių varžytuvės. Šis šokis populiarus Europoje 19 amžiaus pabaigoje turi labai gilias tradicijas Kaišiadorių mieste. Ir mes turime net 5 skirtingus kadrilius, todėl kviečiame atvykti, pabandyti pašokti ir tikrai pakilnoti kojas kartu su Kaišiadorių miesto gyventojais ir svečiais. Taip pat vyks bus įsikūręs viduramžių miestelis, kuriame tikrai yra unikalus reginys, tai yra raiti riteriai ir jie bandys laimėti Hašaidaro taurę. Ar Kaišiadorims, na, yra iššūkis tokio 4 dienų festivalį su tokio gausia programa suorganizuoti? Tikrai taip, tai yra labai didelis iššūkis, tačiau ir labai didelis džiaugsmas. Mes labai daug dirbame, labai džiaugiamės ir labai laukiame visos Lietuvos atvykti į Kaišiadoris, Lietuvos kultūros sostinę. Esame įsikūrę tarp 4 istorinių sostinių, lengvai pasiekiami automobiliu, traukiniais ir kitomis transporto priemonėmis, todėl kviečiame nepravažiuoti pro šalį ir užsukti pas mus, o kas dar nesusiplanavę ir jeigu kažkas jau turite planų, tai kviečiame juos pakeisti ir praleisti savaitgalį pas mus Kaišiadoryse. Ačiū labai Jums už pokalbį, o tie, kas keis savo planus, tai reikėtų turbūt įtraukti ir dar kartą pasikartoti Vytauto Kernagio dainą Mūsų dienos kaip šventė, kurią čia Kaišiadoryse jau paskutinį gegužės savaitgalį atliks susirinkę gitaristai, taip siekdami gitarų rekordo. Mūsų dienos kaip šventė, kaip šį dėjį.